sveikatos kultūra. 2007 spalį Kinijos nacionalinėme muziejuje įvyko nepaprasto eksponato perėmimo ceremonija. Muziejaus kolekcija papildė ypatingos rūšies arbata – Dahong Pao, kuri auginama tik ant Ui kalnų šlaitų Fudziano provincijoje. Kinijos nacionalinėme muziejuje saugomi ypač didelį istorinį ir kultūrinį vertę turintys objektai, todėl labai neįprasta, kad tokia garbė buvo suteikta paprastiems arbatos lapams. Mūsų muziejaus kolekcija arbata papildė pirmą kartą per kelis pastaruosius dešimtmečius. Ui kalnuose, Dziulongko vietovėje, prie vieno stataus skardžio auga keli nedideli krūmai. Visame pasaulyje garsėjanti Dahong Pao arbata kilusi iš šių kelių senesnių nei 360 metų augalų. Ui kalnuose likė tik 6 tokie arbatmedžių krūmai. Apie Dahong Pao arbatos vardo kilmę sukurta graži legenda, kuri šiuose kraštuose perduodama iš lūpų į lūpas jau keli šimtmečius. Pasakojama, kad senovėje vienas iš minčius, keliaudamas į sostinę laikyti imperijos valdininko egzaminų, susirgo pasiekę Sui kalnus. Tačiau budistų vienuoliai jį išgelbėjo, davė puodelį ką tik užplikytos arbatos. Jos atsigėręs iš minčius labai greitai pasveiko ir puikiai išlaikė egzaminus. Jam buvo suteiktas pirmojo imperijos išminčiaus titulas. Siekdamas atsidėkoti vienuoliams, jis grįžo ant Ui kalno, atsistojo prie gyvybę išgelbėjusio arbatmedžio ir apgobė jį brangiu raudono apsiaustu, kurį turėjo teisę nešioti tik pirmas šalies išminčius. Nuo tada ši arbata vadinama Dahong Pao. Kinų kalba tai reiškia didelis raudonas apsiaustas. Šimtmečius pirmųjų Dahong Pao krūmų lapelių arbata buvo labai branginama. Nuo jų šakų surinkti ir perdirbti lapeliai mūsų laikais iš tikrųjų laikomi banko saugykloje. Nedaugeliu išrinktųjų juos leidžiama pamatyti, ir tik ypatingomis progomis, atlikus nepaprastai griežtas procedūras. Daugelis žmonių iš arti mačiusių Dahong Pao niekada neragavo tos arbatos. Didžiausi arbatos žinovai galimybę išgerti puodelį tokios arbatos laiko milžinišką garbę. Jos aromatą ir skonį sunku nusakyti žodžiais. 1976 vakarą apie 5 valandą mano mokytoja slėpė užvirti vandens. Tada buvau tik mokinė, todėl man nebuvo leidžiama sėdėti prie stalo. Turėjau palaukti, kol jis baigė gerti ir išėjo. Kai atėjau sutvarkyti stalo, išgėriau arbatos likutį. Jokia mano gerta arbata jai neprilygo. Vėliau paklausiau mokytojo, kokią arbatą jis gėrė. Šis atsakė, kad ta arbata buvo surinkta nuo kelių Dahong Pao krūmų augančių ant kalno šlaito. Tą skonį prisimenu iki šiandien, tarsi ką tik būčiau atsigėrusi. Daugiau man nebeteko ragauti nieko panašaus. Niekada, nors dirbo arbatos ragautoje jau ilgiau nei 30 metų. Antųjų kalnų skardžio auginama Dahong Pao arbata labai vertinama, tačiau Kinijos nacionalinis muziejus labiausiai jos norėjo įsigyti ne dėl ypatingo skonio, o dėl arbatos tapusios svarbių simbolių neprilygstamos kultūrinės ir istorinės vertės. Fudziano provincija yra prie Kinijos šiaurės rytinių krantų, o Ui kalnai stūkso šios provincijos šiaurėje. Jų plotas apie 70 kvadratinių kilometrų, o vidutinis aukštis 650 metrų virš jūros lygio. Smaragdo žalumo vandenimis ir rausvomis viršukalnėmis garsėjantys kalnai yra pasaulio gamtos ir kultūros paveldo paminklas. Šis į pietus nuo Jangdzės upės esantis regionas nuo seno garsėjo neprilygstamo grožio rausvos smiltainių olomis ir buvo labai svarbus Fudziano istorijoje. Dar labiau šį regioną garsina klestinti arbatos pramonė. Statistika rodo, kad čia gaminamos arbatos priskaičiuojama daugiau nei 300 rūšių, todėl šis kalnas neveltui vadinamas arbatos karalyste. Ui kalnų vieta, kurioje buvo rasti pirmieji arbatmedžiai, vadinama arbatos grota. Pasak legendų, šiuose didinguose kalnuose, virš kurių nenutrūkstamus rautus lenka nesuskaitomi debesys, o dangus mainosi įvairiomis spalvomis, kadaise gyveno nemirtingasis Pengdzu. Dar pasakojama, jog Pengdzu nemirtingoju tapo todėl, kad gėrė Ui kalnų arbatą. Apie arbatos ryšį su nemirtinguoju pasauliu šiaurinės Songų dinastijos didysis rašytojas Fang Zhongyanas maždaug prieš 1000 metų rašė. Stebuklinga arbata, garsėjančia visoje padangių imperijoje, nuo senų senovės prie upokšnio augino Ui nemirtingieji. Kinijos arbatos pramonė suklestėjo valdant Tangų dinastijai daugiau nei prieš 1000 metų.
Songų dinastijos laikotarpio šio amato meistrai iškėlė į neregėtą lygį. Songų dinastijos valdymo pradžioje arbatos, kuri buvo tiekiama imperatorių auginimo centras, persikėlė iš Dzensu ir Dzenzengo regiono į Dzenaną Fudziano provincijoje. Tai įvyko išgarsėjus bei Juano arbatos sodui. Nuo tų laikų Ui arbata padėjo išgarsėti visai Kinijos arbatos pramoniai. 998-aisiais Fudziano kelius prižiūrėti paskirtas imperijos valdininkas Ding Wei po ilgos ir varginamos kelionės atvyko prie Fenikso kalno esančio 100 km į pietryčius nuo Ui kalnų. Ten jis atkeliavo pats rūpintis arbatos, kur imperatoriui buvo siunčiama kaip duoklė gamyba. Siekdamas pabrėžti imperatoriaus dvarui siunčiamos arbatos ypatingą vertę, Ding Wei patobulino arbatos apdirbimo metodus ir sukūrė daugelį formų, kuriomis buvo presuojamos imperatoriškosios arbatos plytelės. Ant jų visų buvo išraižyti drakonų ir fenikso atvaizdai. Šios arbatos plytelės būdavo paauksuojamos ir garsėjo kaip drakonų ir fenikso arbata. Drakono ženklu pažymėta arbata gerdavo tik imperatorius ir niekas kitas. Arbata pažymėta Fenikso ženklu būdavo skirta imperatoriaus sugulovėms, sūnums ir dukroms. Rūmų ministrai ją galėdavo gerti tik gavę kaip dovaną iš imperatoriaus rankų. Tokia dovana buvo išties labai garbinga. Itin kokybiškos drakono ir Fenikso ženklų pažymėtos arbatos plytelės buvo labai vertinamos. Songų dinastijos poetas Ouyang Siu viename savo eilėraštyje rašė: galite turėti aukso, tačiau tokia arbata mažai kam prieinama. Songų imperatoriaus Huizongo traktate apie arbatą, tos arbatos plytelės vadinamos garsiausiomis visoje padangių imperijoje. Dzenano ir Ui kalno arbatos istorija atspindi visą Kinijos arbatos pramonės istoriją valdant Songų dinastijai. Dėl neprilygstamos kokybės drakono ir Fenikso arbatos plytelių, Ui kalnas buvo ypač svarbus Kinijos arbatos pramonei. Ui kalno arbatos istorija labai sena. Ten naudotas arbatos gamybos būdas padėjo ištobulinti arbatos gamybą visoje Kinijoje. Valdant Tangų ir Songų dinastijoms čia buvo gaminamos garu apdorotos žaliosios arbatos plytelės. Mingų dinastijos viduriniuoju ir vėlyvuoju laikotarpiu žaliosios arbatos lapeliai būdavo pakepinami. Nuo vėlyvosios Mingų dinastijos iki Čingų dinastijos ankstyvojo laikotarpio čia buvo gaminama arbata ulong. Ulong užima tarpinę padėtį tarp juodosios ir žaliosios arbatos. Keturi svarbiausiai arbatmedžių krūmai augantys ant Ui skardžio vadinami didžiuoju raudonuoju apsiaustu, geležiniu arhatu, baltaja gaidžio skiautere ir auksiniu vandens vėžliu. Šie keturi krūmynai yra patys garsiausi. Be šių arbatų esama kitų itin kokybiškų arbatos rūšių, tokių kaip vandenis arba cinamonas. Kai žmonės pirmą kartą susiduria su arbata užauginta ant Ui kalnų šlaitų, jiems jie atrodo labai tamsi, gana stambių lapelių ir iš pažiūros visiškai neišvaizdi. Tačiau vietos žmonės sako, kad ši arbata iš pažiūros primena elgetą, pagal statusą prilygsta imperatoriui, o jo širdis tarsi bodhisatvos. Kaip ir juodoji Ui kalnų arbata yra švelnaus skonio ir nedirgina skrandžio. Tačiau jai taip pat būdingas subtilus kvapas, panašus į žaliosios arbatos. Plikant kelis kartus, jos aromatas tampa stipresnis, o skonis tyresnis. Dar svarbiau, kad jai būdingas gėlių kvapas ir sodrus ilgai išliekantis skonis, kurį žinovai vadina uolos esencija. Vadinamoji uolos esencija nėra koks nors subtilus aromatas, nuslystantis nuo liežuvio galiuko po kelių sekundžių, o veikiau patvarus ilgai išliekantis kvapas, kurio žavesiui neįmanoma atsispirti. Kai kurie sako, kad tai maloniai saldus kvapas, panašus į šviečiai nupjauto šieno. Kiti teigia, kad arbatos savybės galima pajusti, tačiau neįmanoma nusakyti žodžiais. Ant kai kurių garsių kalnų nuo senų laikų auginama nemažiau garsi arbata. Lu kalnuose auga rūko debesų arbata, Huango kalnus garsina aksominės viršūnės, o Dongtingo žaliosios raigės šaltinio arbata. Tačiau tik ant Ui skardžių auginamai arbatai būdinga ši uolos esencija. Savo traktate arbatos klasika didysis arbatos žinovas Lu Yu, vadinamas arbatos šventuoju, rašo: aukščiausios kokybės arbata auga ant išdulėjusių uolų. Paprasta arbata auga žvyre, o prašiausios rūšės ant lijoso sąnašų. Ui kalnai sudaryti iš raudono smiltainio. Net ant šlaitų susikaupęs dirbožemio sluoksnis persmelktas smiltainiu. Todėl galima sakyti, kad čia arbata auga ant sudulėjusios uolos. Tikėtina, jog ypatingas Ui dirbožemis ir jame sukauptos maistinės medžiagos lemia nepaprastas arbatos savybės. Tačiau galutiniam arbatos skoniui labai svarbios apdirbimo technologijos.
24 Mingų dinastijos įkūrėjo imperatoriaus Hongu valdymo metais iš uždraustojo miesto buvo išsiųstas valdovo ediktas. Jame buvo skelbiama, jog imperatoriaus rūmams arbatos duoklė turi būti siunčiama nesupresuotai plyteles. Imperatorius žinojo, kad drakono ir fenikso arbatos plytelių gamybos ir darbo jėgos sąnaudos yra labai didelis. Taigi nuspręsta plytelių nebegaminti ir taip sumažinti gyventojams tenkančią naštą. Tačiau imperatorius nustebo, kai jo sprendimas atsisakyti arbatos plytelių paskatino atsirasti naują svarbią technologiją, sukėlusią perversmą Kinijos arbatos istorijoje. Dabar ši arbata gaminama dideliu mastu ir pamažu skverbiasi į rinką, atsirasdama paprastų žmonių namuose. Kadaise jie mėgaudavosi tik didikai, aukšti pareigūnai, šviesuoliai ir mokslininkai, o dabar tokią arbatą geria paprasti žmonės. Ji niekada nebus išskirtinė, kaip senovinės drakono ir fenikso arbatos plytelės atkeliavusios iš Ui kalnų. Ui kalnus juose statūs ir vingiuoti keliai. Kalnagobris labai aukštas ir skardingas, o arbatmedžių krūmai auga įsibarstę didelėje teritorijoje. Tai reiškia, kad arbatos rinkėjams tenka kopti nuo vieno šlaito ant kito. Smarkiai padidėjus arbatos paklausai kalnuose buvo surenkama daugiau arbatos lapelių. Nuskinti lapeliai ilgesnį laiką pabuvę saulėkaitoje pamažu prarasdavo didžiąją dalį drėgmės. Be to nešami pamauti ant karčių krepšiai siubuodavo ir lapeliai trindavosi. Dėl minėtų aplinkybių arbatos lapeliai patirdavo subtilių pokyčių, kuriuos iš išvaizdos būdavo sunku pastebėti. Tie pokyčiai dabar vadinami fermentacija. Prieš fermentaciją lapelių gyslose esama daug drėgmės, todėl jie permatomi. Lapeliams netekus dalies vandens, jų kraštai netgi dėl nestipraus vartimo šiek tiek pažeidžiami. Įsiskyrusios jų viduje sukauptos medžiagos sukelia tam tikrus pokyčius. Vykstant cheminėms reakcijoms, šios medžiagos pasklinda į arbatos lapelių paviršių. Taikant tradicinius arbatos apdirbimo metodus, tie fermentuoti arbatos lapeliai buvo laikomi beverčiais ir išmetami. Tačiau per laimingą atsitiktinumą Ui kalnų dabartinių gyventojų protėviai sukūrė visiškai naują arbatos apdorojimo būdą. Lapeliai būdavo sukami, minkomi, kaitinami. Tokiu būdu apdorotos arbatos, kurie anksčiau būdavo išmetama, skonis stebuklingai pasikeisdavo. Ilgainiui tokia arbata tapo itin vertinama. Kinijos arbatos istorijoje prasidėjo visiškai nauja era. Ant Ui skardžių užauginta arbata išties nepaprasta, jai būdingi turtingi ir įvairūs elementai. Taigi ragaujančią arbatą būtina sutelkti dėmesį. Skiriasi kiekvieno plikimo podelis, nes vidinių elementų savybės atskleidžiamos laipsniškai. Kodėl sakoma, kad Ui arbatos esmė atsiskleidžia per tris išvaizdas, tris kvapus ir tris skonius? Atsakymą pateikia viena patarlė apie kalnų arbatą. Pirmojo plikimo arbata per žalia ir netinkama gerti. Ragauti pradedama tik nuo antrojo podelio. Skaniausia trečiojo ir ketvirtojo plikimo arbata. Penktojo ir šeštojo taip pat nebloga, o septintajame podelyje dar lieka kvapo. Polikutis. Štai kodėl kiekvieno plikimo arbata skiriasi spalva, aromatu, skoniu ir išvaizda. Vertinant arbatą, reikia atkreipti dėmesį į jo spalvą ir kvapą, atsižvelgti į visas savybes. Pirmasis gurkšnis nuteka po liežuviu, tarsi šilkinis vandens sukurys. Vėliau nušvinta ir paštrėja protas, kūnas atsipalaiduoja ir nurimsta, o dvasia jaudina išliekantis prieskonis. Atrodo, tarsi arbata sugėrė visų Ui kalnuose augančių medžių, žolių, krūmų kvapus, o vėliau jie vienas po kito įsiskleidė ir nusėdo puodelio dugne. Pasklido tarp dantų ir prasiskverbė tiesiai į plaučius ir pilvą. Tikriausiai tai yra unikalioji Ui arbatos uolos esencija. Senovėje trys išvaizdos, trys kvapai ir trys skoniai buvo nusakomi keturiais žodžiais. Ragaujant arbatą būdavo kruopščiai vertinamas jo švelnumas, gaivumas, šviežumas ir kvapnumas. Tinkamai užplikyta arbata yra švelni ir skleidžia stiprų aromatą, kuris sudirgina šnerves. Šis kvapas taip pat gali pasikeisti arbatai prisilietus prie liežuvio. Kodėl? Todėl, kad kvapas taip pat juntamas liežuviu. Pojūčiai kiekvieną akimirką subtiliai kinta, kai gurkštelite, kai arbata patenka į burną, kai skalaujate burną ar ją nuryjate. Visi tie pokyčiai juntami liežuvio galiuku. Visa tai senovėje vadinta arbato švelnumu, gaivumu, šviežumu ir kvapnumu. Ui miesto pagrindinėse gatvėse ir skersgatviuose apstu arbatinių. Arbata seniai tapo neatsiejama šio miesto dalimi. Pasak vietos gyventojų, geriant arbatą ypač svarbus jos ragavimas. Arbata gali būti ritualo dalis, proga pabendrauti su draugais arba tiesiog praskaidrinti nuotaiką.
Vienas mažytis arbatos puodelis iš tiesų gali atskleisti visą Ui kalnuose gyvenančių žmonių temperamentą. Papročių knygoje rašoma, iš širdies kylanti dorybė turi virsti veiksmais. Šioje klasikinėje knygoje nurodoma, kad arbatos namų etikete ypač pabrėžiamas kuklumas, tyrumas, harmonija ir ramybė. Šias savybės taip pat labiausiai vertina Kinijos tradicinė pasaulėžiūra ir gyvenimo filosofija. Galima teikti, kad kinų arbatos ceremonijų dvasia geriausiai nusako žodis harmonija. Joks kitas hieroglifas geriau neatspindi Kinijos arbatos kultūros dvasios nei ha, kuris reiškia santarvį. Nuostabi Ui kalnų gamta ne vien brandina su nieko nepalyginama arbata, bet yra glaudžiai susijusi ir su trimis pagrindiniais kinų kultūros ramščiais – konfucianizmu, budizmu ir dao mokymu. Ui kalnuose įsikūrusi 16-oji dao dangiškoji grota pavadinta paslaptingoju tobulos permainos dangumi. Tikima, kad šioje oloje savo dvasę stiprino Bai Yuchanas, vienas iš 5 pietinės dao mokyklos patriarchų. Dao išminčiams Ui kalnų vietinė arbata nuo senų senovės padėdavo valdyti temperamentą ir gilintis į tikėjimo paslaptis. Seniausias Ui kalnuose Tenzino dzenbudistų šventyklos istorija buvo permaininga, joje būta pakilimų ir nuopolių. Tačiau senoji dzeno arbatos dvasia perduodama ištisus šimtmečius, iki pat mūsų dienų. Podelyje arbata ir dzeno mokymas susilieja į vieną. Daugybė vienuolių arbatą laikė savo gyvenimo palidove, o jų tradicijos Ui arbatai suteikė kultūros dvasę, peržengiančią kasdienybės ribas. Mes, budistai, neatsiejami nuo arbatos. Budizmui labai svarbi vadinamojo nesavastingumo samprata, kai žmogaus didžioji savastis susilieja su mažaja. Geriant arbatą taip pat gali būti pasiekta nesavastingumo, savęs užmiršimo būsena. Šios sampratos dar labiau pagyvina ir įtvirtina arbatos magiją. Jeigu arbata tai būtų paprastas skystis budistų vienuolių arba dao išminčių podeliuose, už šventyklų sienų niekas nežinotų, jog šis gėrimas gali būti elegantiškas ir pakylėti virš kasdienybės. Šviesuoliai ir pareigūnai vertino gamtos grožį ir mėgdavo keliauti į tolimus kraštus bei lankyti garsias vaizdingas vietas. Išsilavinę žmonės neretai apsistodavo budistų ir dao šventyklose, kuriuose galėdavo bendrauti ir šviestis. Viena iš tokių lankomų vietų tapo Ui kalnai, susiję su daugeliu svarbių kultūros veikėjų. Vieną vakarą prieš 800 metų Zhu Si atvyko į Tenzino dzenbudistų šventyklą pasikalbėti su jos vyresniuoju apie arbatą. Tais laikais arbata laikyta neatsiejama nuo dzenbudizmo. Pilant švarų skaidrų gėrimą į podelį, aplinkui pamažu pasklinda arbatos aromatas. Tikima, jog tą akimirką žmogaus sielą užvaldo labai stipri, tačiau netvari vizija. Mums niekada nepavyks sužinoti, ką Zhu Si išvelgė prieš 800 metų jo gertoje įtrokoje švelnaus kvapo arbatoje, tačiau po to vakaro jis pasiliko Ui kalnuose ir įkūrė klasikinių mokslų akademiją. Ši mokykla, vėliau pavadinta Ziyango akademija, tapo viena svarbiausių Kinijos neokonfucianizmo šventovių. Prie įėjimo į mokyklą Zhu Si pasodino arbatmedį. Išminčius čia praleido beveik 50 metų, mokydamas ir rašydamas, mėgaudamasis arbatos aromatu. Ilgainiui jo mintis apie neokonfucianizmą ir švietimą pasklido po visą Kiniją ir tapo svarbia tradicinės kultūros dalimi. Sakoma, kad ant Ui skardžio auginamoje arbatoje susilieja Konfucijaus mokymės svarbus nuosaikumas, budistų suvokimas netvarumo pojūtis ir dao garbinamas gamtos grožis. Arbatos podelyje žmogus gali išvelgti dangų ir žemę. Arbatos podelyje slypi visata. Hieroglifas, kuriuo užrašoma žodis harmonija, taip pat nusako arbatos vidinę esmę. Šis vienintelis ženklas atspindi bendrą Ui kalnų gyventojų požiūrį į gyvenimą. Dėl unikalaus žavesio Ui arbata vilioja šio gėrimo žinovus ir gerbėjus iš viso pasaulio.
2009-aisiais į Kiniją atvykęs garsus Indijos Darjeelingo regiono arbatos ekspertas ponas Rajivas Lochanas pirmiausia suko į UI arbatos plantacijas Fudziano provincijoje. Jis daugelį metų svajojo aplankyti šį kalną. Žinovas mano, jog tik čia galima surasti geriausią arbatą pasaulyje. Atvykęs čia, iškart įžengiau į šią arbatos plantaciją. Pamačiau šios krūmus ir sukramčiau kelis lapelius. Iškart supratau arbatos vertę. Tai visos arbatos motina. Fumio Sano pastaruosius 20 metus kasmet atvyksta į UI iš Japonijos. Įkeliauja paragauti kalnuose surinkto naujojo arbatos derliaus ir pasikalbėti apie arbatos gamybos meną. Man labai patinka UI kalnų arbata. Išgėrus šiuose kalnuose užaugintos arbatos mane apima daugybė jausmų. Norėčiau palyginti tai su 4 metų laikais. Ji tarsi žemę užklojantis didingas pavasario apsiaustas. Tarsi aiški ir skardi vasaros paukščių giesmė. Tarsi įvairias palviai rudens saulės blyksniai. Tarsi žiemos sukaustito žemės tvirtybė. Visus šios jausmus man sukelia ant uolų išauginta arbata. Kinijos žmonės turi senas arbatos gėrimo tradicijas, o arbatos kultūros įtaka iš tiesų labai svarbi. Įsimintinos arbatos gėrimo ceremonijos ir ritualai seniai laikomi svarbių rytų civilizacijų, tokių kaip Kinija, Japonija, Korėja ir daugelio kitų šalių simbolių. UI arbata išplito ne vien kaimyninėse Azijos šalyse, bet ir Europoje. Jei pasiekus Rusiją, buvo sukurtas svarbus arbatos prekybos kelias. Rusijoje sakoma, geriau 3 dienas nieko nevalgyti, nei vieną dieną negerti arbatos. Virdulį, kuriame verdama arbata, galima rasti kiekvienose rusų namuose. Rusijos arbatos kultūra, prasidėjusi nuo UI kalnų arbatos, siekė 300 metų. 1638-aisiais vienas Rusijos didikas nupirko 2 statines UI arbatos iš vieno mongolų pirklio ir padovanojo jas carui. Šio gėrimo paragavęs valdovas suprato įgyjęs tikrą lobį. Nuo to laiko garsas apie UI arbatą greitai pasklido tarp Rusijos aukštuomenės sluoksnių. XVIII amžiaus pradžioje elegantiškos kinų arbatos gėrimo tradicijos ir meniški ritualai buvo aptarinėjami daugelyje Rusijos dvarų. Tuo metu paslaptingas gėrimas iš rytų tapo populiarus ne vien ant aukštuomenės narių, bet ir ant paprastų žmonių stalo. Šaltą žiemą visa šeima susirinkdavo gerti šiltos skaidrios UI arbatos. Žmonės pajusdavo tokią pat ramybę, susikaupimą bei jaukumą, kaip ir tolimosios Kinijos gyventojai. Nors rusai buvo labiau pratę prie stipriųjų gėrimų, jie susižavėjo kinų kultūros didybę, būdingą Konfucijaus tradicijai. Ilgainiui daugeliu žmonių arbata tapo ne vien paprastu troškulį malšinančiu, bet ir dvasinių pojūčių sukeliančių gėrimu. XVII-aisiais Čingų imperatoriaus vyriausybėje Rusija pasirašė Kiachto sutartį. Joje buvo akcentuota, kad Kinija ir Rusija užmėgs prekybinius ryšius, o visa prekyba vyks pasienio mieste Kiachtoje. Daugeliu kinų pirklių, keliaudavusių į Kiachtą parduoti arbatos, šis verslas sukrovė milžiniškus turtus. Apsukrus pirklys Chang Wanda čia išvelgė nuostabią galimybę. Siekdamas užtikrinti arbatos kokybę, jis sukūrė sudėtingą arbatos apdirbimo, prekybos ir gabenimo sistemą. Fudziano provincijoje, UI kalnų papėdėje esančiame Siemėjaus kaime pagaminta arbata buvo tiesiogiai gabenama į už 1000 kilometrų esančią Rusiją.
Istoriniai šaltiniai byloja, kad valdant Čingų dinastijos imperatoriui Čenlongui, Siamėjaus kaimas tapo didžiausio arbatos prekybos centru Šiaurės Fudziane. Kas rytą daugiau nei 300 iš bambukų surištų plaustų atplaukdavo į vietovę vadinamą Meisi. Iš ten tonos kruopščiai supakuotos arbatos buvo užkeliamos ant bambukinių plaustų ir pradėdavo ilgą kelionę į šiaurę. Iš Siamėjaus kaimo įsiųsta arbata pirmiausia pasiekdavo Hekou miestą Dzengsi provincijoje. Iš ten jį būdavo plukdama upe į Hankou, pro Sengfangą ir Tanghe, kol pasiekdavo šiaurinį Šečį miestą. Paskui arbata arkliais būdavo gabenama pro Luoyangą, Džinčengą, Čengdzi ir pasiekdavo Čisianą. Kroviniai dar būdavo gabenami pro Taijuaną, Datongą ir Džengdzekou, kol atvykdavo į Guihua. Iš čia arbata kupranugariais pasiekdavo pasienio miestą Kiachtą, iš kurio keliaudavo į didžiuosius Rusijos miestus. Viso šio kelio ilgis siekė beveik 5000 km. Siunčiamos arbatos paketas vidutiniškai sverdavo 12,5 kg. Tokie ryšuliai pardavus Kiachtoje buvo uždirbami 6 arba 7 sidabro tailai. Suma buvo nemaža. Jeigu tuo metu pelnas būtų buvęs dalyjamas, kai kurios arbatos plantacijos būtų galėjusios kasmet uždirbti nuo 16 iki 140 tūkstančių sidabro tailų. Čongano apygardos, prie kurios suklestėjimo labai prisidėjo Čangų šeima, įrašai rodo, kad iš Ui kalnų arbatą į Rusiją taip pat gabeno kitos pirklių giminės, tokios kaip Čiao, Čų ir Fanai. Šios šeimos kartu su Čangų giminė atidarė krautuvės įvairiose Kinijos vietose ir netgi Rusijoje, sukurdamos milžinišką prekybos imperiją. Praėjus kiek daugiau nei dešimtmečiui, pradėta prekiauti įvairiomis prekėmis, tokiamis kaip arbata, šilkas, audiniai, cukrus, vaistai ir tabakas. Tačiau svarbiausia prekė išliko Ui kalnų arbata. 19-ojo šimtmečio pradžios statistika rodo, kad Šansi pirkliai kasmet išgabendavo į Rusiją apie 100 tonų įvairių rūšių arbatos. Mūsų dienomis, vaikštant po šiuos didelius Šansi pirklių dvarus, nesunku įsivaizduoti tų žmonių veržlę dvasę. Tais laikais jie buvo turtingiausi pirkliai visoje Kinijoje. Daugelis arbatos kelyje esančių miestų, tokių kaip Hankou, Čisianas, Džengdzekou, Baotou ir Kulunas, suklestėjo dėl šios naujos ekonominės veiklos. 100 metų jų staigus iškilimas darė poveikį įvairiems Kinijos regionams. Arbatos kelias taip pat tapo langu į išorinį pasaulį. Šiuo maršrutu Geltonosios upės regiono papročiai ir tradicijos plito į kitas Kinijos provincijas, o iš Rusijos atkeliaudavo įdomių pasakojimų ir netgi anekdotų. Arbatos kelias buvo svarbus ne vien ekonomikai, jis buvo tiltas sujungęs Europos ir Azijos kultūras. Mūsų dienomis Fudziano šiaurinių rajonų gyventojai taip pat garsėja atvirų būdu ir nuotykių trokštančia dvasia. Galbūt tai susiję su 10 000 mylių arbatos keliu, pradėjusiu veikti daugiau nei prieš 200 metus. Mūsų dienomis Ui kalnų arbata, ypač Dahongpao, tapo svarbiausiu šio regiono kultūros simboliu. Nuo 2009-ųjų Ui kolegija tapo pirmąja Kinijos aukštesnėje mokykla, kurioje pradėta dėstyti arbatos kultūra ir arbatos ceremonijos. Suklestėjus arbatos pramonėje regione tiesiami nauji geležinkeliai ir automagistralės, o Ui miestas svetingai ir dosniai pasitinka lankytojus iš viso pasaulio. Šis miestas, išaugęs prie stulbinamo grožio pietryčių Kinijos kalnų ir upių, už savo klestėjimą turėtų būti dėkingas arbatai. O jo istorijos metraščiuose apie tą taurų gėrimą bus rašomi nauji skyriai.